Palauk, aš gal aktorių nėra. Tai pavyks, ką nors parašyti ar ne? Alio, sąžinė? Taip. Mano vaikas yra padarytas. Aš laukiu. Bet arklį aš jums paskolinsiu. Bet turėsi gaidį man atiduoti. Stopera. Kai Lietuva bus laisva. Naujienų iš sostinės parvežė, mus čia kaime. Naujienas lietai te pasiekė. Iš tikrųjų parvežiau ir pakankamai svarbiau. Tūlį kavą išsikasėm. Прошу. Траугем! Быстро! Išveskite jį! Aš atėžiau, sakė mane pulti berba! Biški greičiau šiandien galima. Davai. Žodžiu taip, revoliucija daroma trim būdais. Visų pirma, reikia papirkti vietinę valdžią. Visų antra, reikia užmušti operatorių. Nu tai pasakyk, kada Mykolas tave paskutinį kartą žarino. Kažkas tai ten šaukia vis toli. Kur tekstas tos?